didžiausią žuvį tau yra tekę pagauti? Karpė. 5 su trupučiu kilogramų. Ar žuvis paleidė, ar po to... Paleidžio. Pats niekada jų nerašė? Ne. Nelabai valgau žuvies. Rimtai. Kas pasikeitė komandoje, kai atėjo treneris Tomas Pačėsas? Viskas. 90 laipsnių apsirėrti. Kodėl pasirinkai būtent 22 numerį? Gal jis turi kokią nors reikšmę to? Aš norėjau būti su antru numeriu, bet mes tais metais žaidėm VTB ir neleido žaisti su antru numeriu, tai padarėm 22. Tai ir liko man. Žaidėjai Klaipėdos Neptūną, išmėginai jėgas užsienyje, dabar žaidė Lietuvos Rytę. Kaip gali palyginti šias komandas? Kaip, Neptūnas paskutinius metus jie kyla vis aukščiau, Stadadars geresnė komanda, stipresnė. Lietuvos Rytas, ta prasme, jau daug metų jie aukštam lygį žaidžia. Tai tiesiog manau, kad jeigu teisinga kryptim Neptūnas eis, tai ateity gali būti kažkas tikrai stipri komanda. Ar šeštadienį užbombarduosi tritaškiais savo buvusią komandą? Jo. Įsivaizduok situaciją. LKL finalai, 7 rungtynės Kaune. Liko 5 sekundės, atsiliekat 2 taškais. Kamuolys tavo rankose ir kaip tu norėtum užbaigti ataką? Ar pataikyti buzzer beaterį iš aikštės vidurio ir laimėti rungtynės? Ar įdėti per Robertą Javtoką su bauda, įmesti baudą ir laimėti rungtynės? Įdėti per Robertą Javtoką ir įmesti baudą. Sorry, Robi. Su kurio komandos draugus sutari geriausiai? Gal su Deividu Gailium, negalo tikriausiai. Taip. Ar turi kokių nors ritualų ar prietarų prieš rungtynės? Ne. Ar žinai kaip, kur ir kada ir kas atrado krepšinį? Robinzonas Krūzas. Ar paskambini mamai, tėčiui ar kitam šeimos nariui po rungtynių ir pasikalbate būtent apie rungtynės, kaip sekėsi? Ne. Gal po kelių dienų. Arba prieš varžybas. Jei turėtum pasirinkti, ką dabar valgyti, cepelinus ar burokėlius sriubą, ką pasirinktum? Burokėlius sriubą. Kodėl kai giniesi išpūti akis? Nezinį varžovą? Pats nepastebiu, bet daug kas taip sakė. Kuo norėjai tapti, kai buvo jaunas? Ar iškart žinojai, kad būsi krepšininkas, ar dar turėjai kokių kitokių svajonių? Ta prasme, siekiau to dalyko, kad būti krepšininkas. Ne, apie kitą nelabai galvojau. Kiek tau buvo į metų, kai pirmą kartą susižavėjai krepšiniu, kai vis apie jį pirmą kartą išgirdai? 12 gal, kai pradėjau, rimčiau domėtis krepšiniu. Ar teisybė, kad tau pataikyti iš 3 taškų zonos yra lengviau negu iš pokrepšio? Ne. Jei galėtum pasirinkti, kurio NBA klubo garbę norėtum ginti? Chicago Bulls. Kada ir kaip supratai, kad nėra kalėdų senelio, ar vis tik esi įsitikinęs, kad jis egzistuoja? Nu, tai buvo senai, tai buvo liūdna. Ar Runkauskas išvertus iš kažkokios kalbos reiškia runka taiklį? Nežinau. Ar kada nors galvoji rinktis kitą profesiją? Šiuo metu ne. Ar nugalėtum Stephen Curry tritaškių konkurse? Stengčiaus. Įdomu būtų. Kiek vandens išgeri per dieną? 4 litrus apie. Kokioj pozicijoj žaidėjai dar būdamas krepšinio mokykloje? Atakuojančių gynėjų. Kiek esi daugiausiai metęs tritaškių iš eilės? 42. Kas atsirado pirmiau, višta ar kiaušinis? Be vištos nebūtų kiaušinio. Tai višta gal. Ar gali lyginti save su Clay Thompson? Ne. Ką manai apie Rytas Ultras? Jėga. Ar rungtynės prieš Neptūną tau visada būna ypatingos? Ar jauti kažkokius tai sentimentus prieš savo buvusią komandą žaidimą? Nu kaip, norisi aiškus įrodyti kažką, tai jis geriau sužaisti, bet prieš visas komandas tiesiog taip pat toks pat nusiteikimas. Ką veiktum, jei dienai taptum moterim? Oi, klausimas. Išmėginčiau daug ką moteriško.
Kuris klubas, kuriame esi žaidęs, davė geriausią automobilį? Lietuvos rytas. Kviečiu visus Lietuvos ryto fanus atvykti šeštadienį į varžybas, palaikyti Lietuvos ryto komandą prieš Klaipėdos Neptūną.